Sveiki visi, vėl ant vandens, švaltelės, su plūdinė. Ir ką, ir šiandien čia bandžiau jau pabandyti pagaudyti, nežinau, su botos, smulkmės. Visai neblogai kimba, sakau, gal kokį video padarysiu. Ja, tai porą bonusinių raudžių jau pagau, krūvą smulkmės. Gavau ant linų pabandyti, bet pamiršau sistemėlės ir pamiršau plūdės. Tai, žodžiu, lyka rankoj botas, nu ir šiandien iki vakaro botinsiu kuoja, botinsiu raudė, nu, ką žinau, plakiukus. Žodžiu, viskas, kas kemba. Tai atgaudau su kuojiniu pašaru, gavau papigam nusipirkti. Ir ką, rankablio dzikūnas. Oras belia kaip šaltas, dabar atšalimas toks biškelė. Ką žinau, plus 11, plus 10, visą dieną sėdėti vienoje vietoje, ne kažką. Žuvis kimba, tai sakau, va, ir jums parodysiu. Tai va, likti kartu. Išmeras plakis.
Opa. Ką čia turim, raudę turim. Gerą raudę turim. Bonusas. Ta, kur tu čia varysi? Gražus bonusas, peleko gražumas neapsakomas. Žiūrėkite, galvoju, kad lynas. Kabliukas tai taip. Ribos. Ir šiaip nešioja to tūsą, tiek valti, tiek mane su visa įranga. Tai va, kliaba. Neblogai šiaip, pritraukiau tų žuvelioko, bet išmėra jau maža. Tik ir nežinau, sprindiniai tiek kojas, tiek raudės. Trys bainusinės jau žuvis. Žiūrėsim, sėdėsi, nu pabandysi bent jau išsėdėti iki vakarą. Pašarai yra, dzikūnų yra. Turiu dar kukurūzų užsimaišęs su medum, tai nežinau, žiūrėsim, kas čia bus. Kad kalibras padidės, tai abejoju, bet kad dar kažko užplauks, na, aš tikrai manau, kad turėtų į vakarą čia pradėti judėti. Svarbu galvėjas, kad norimtų. Ir toj pranešė belia kokį lietų. Tai va taip, kol ant galvos nelyja, galim sausėdėti. Kad ir šalta, vėjas traukia keurai, bet kažkaip. Yeah.
vertiką už užpakalio. Pietinis kipimas. Oho. Oho. Didesnį. Padarė. Graži raudė. Septynios valandos, liko pasižiūrėti, ką prigaudėm, viniuot meškerės ir varyt namo. Tai va. Nieko kažkokio labai gudro neprigaudžiau, trys bonusai, raudės, kuojos, plakiukai, na, pagrindė smulkmėje tokia, per sprindį.
Na, bet tam boto visą dieną pasižais buvo visai smagu. Tai vat, pažiūrim, koks rezultatas. Ar čia bus tie 5 kg? Bet žuvės tai normaliai. Yra bonusų. Sveikau 3. Ir daugiau belie kiek smulkmės. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.